Didžiausia pasaulyje jachta pradėjo išbandymą jūrą. Už laivą turtuolis atseikėjo beveik 500 000 000 eurų. Lietuviškos vestuvės gali tapti iššūkiu šventės dalyviams. Vestuvių planuotojai renginių organizatoriai pripažįsta, lietuviai vis dar neatsisako vulgarių ir intymių šventės užduočių. Etnologė stebisi, kodėl tautiečiai apskritai galvoja, ką neįprasto nuveikti per vestuvės. Protėviai tik šokdavo ir dainuodavo. Tad papildomos rungtys, pasak etnologės, slepia mūsų nemokėjimą atsipalaiduoti ir bendrauti. Dovilė Strepkevičiūtės reportažas. Tai tik vienas iš internete sklandančių daugybės vestuvių žaidimų. Pora turi kuo greičiau sutarkuoti morką. Tik daržovė jau labai neįprastoje vietoje, tarp vyro kelių, o tarkuoti moteris turi ne taip kaip įprasta virtuvėje. Kitas išbandymas vėl moterims klūpant prieš vyrą ir baksnojant popieriaus lapą. Dar viena porų rungtis – balionų sprogdinimas. Panašus vulgarų žaidimai, pasak Karolinos Meginytės, populiarūs ne tik internete. Lietuviai, ypač mažesniuose miestuose, vis dar nori panašių glaudesnių apsikabinimų, perduodant butelį ar rungtis dėl talpiausios burnos titulo. Pririša morką arba gurką, reikia pataikyti į butelį, arba ten reikia porom susikabinus kažkokį tai apelsiną perridenti per vieno kito kūną, kad ten to sąlyčio būtų daug daugiau. Apie tai, kaip reikia ten bučiuotis su kaimyno drauge arba parodyti, kaip nereikia arba kaip reikia bučiuotis. Nu, tokių, kur žmogų pastato tikrai labai keblę padėti ir tu turi būti arba labai daug pavartojęs alkoholio, kad tą išdrįstum padaryti, nu, arba iš tikrųjų, nu, įdomus tavo supratimas šventimo būdo. Vestuvių planuotoja džiaugiasi, kad bent jos klientai panašių nepatogių užduočių svečiams net nenori matyti per savo vestuves. Tie, kurie renkasi vestuvių planuotojus, jie truputėlį kitokių vestuvių nori ir įprastai jie kaip tik akcentuoja, kad mes nenorim jokių vulgarių žaidimų. Jiems turbūt vienas iš didžiausių klausimų ir viena iš didžiausių problemų ir galvos skausmų būna, kaip pasirinkti tą vedėją, kuris gink dievę nesugalvotų tokio žaidimo. Nes kaip taisyklė, sakyčiau, kad čia yra labiau ne jaunųjų išmislas, kad jie nori tokių žaidimų, čia yra vedėjų sumąstymas, kad tokių žaidimų vestuvėse reikia. Vestuvių vedėjas Antanas Kanopkinas sako, kad jaunavedžiai nebenori matyti ne tik vulgarių žaidimų, bet ir atsisako atostubėje anekdotų. Dabar madingiausias jaunavedžių noras – intelektualios pramogos, gera muzika ir šokiai. Kas yra susijęs su muzika, tas yra fainai, ten, kur reikia šokti, atspėti, dainuoti, linksmintis ir gerai leisti laiką. Svarbiausia iš esmės yra sudominti žmonės ir savo lagamine reikia turėti išties labai daug žaidimų įvairiems žmonėms, nes tu nežinai, kas ateis. Renginių vedėjas atsisako vesti vestuves, jeigu jaunavedžiai nori šokius su buteliais ar taip susprogdinti balionus. Esą yra ir daug muzikantų, o ne renginių vedėjų, kurie panašius žaidimus su mielu noru praves. Renginių vedėjas sako, kad paruošti panašius žaidimus kur kas lengviau nei parengti kokybišką pramogą. Padaryti vulgarių žaidimus yra išties labai paprasta. Ir tas paprastumas turbūt ir buvo visą laiką sprendimas, kad nereikėdavo daug dėti pastangų ir daug su to dirbti. Pasakai, dabar jūs ten puskit, ten ką nors daužykit, ar perdakit kortą per lupas. Ir tiesiog visą tai jis ir labai paprasta. O padaryti gerą muzikinį žaidimą, tai reikia sėdėti su kūriniais. Etnologė Gražina Kadžytė sako, kad lietuviai nebemoka švęsti, todėl ir pradeda žaisti tai, kas nedera vestuvėms. Tai parodo, kad dabar žmonės nebemoka bendrauti. Nebeturi turbūt temų pasišnekėti tarpusavyje, nebeturi bendrų dainų, bendrų šokių, viso kito. Vestuvėse, jeigu yra atliktos pagrindinės tradicijos, daugiau ten visiškai nebūtina kažką iki iškritimo linksminti. Etnologė sako, kad jokių ypatingų žaidimų mūsų protėviai per vestuves nežaidė. Linksminosi paprastai, dainuodavo ir šokdavo. Daug svarbiau jiems buvo sutikimas su duona ir druska, tėvų palaiminimas, šeimos židinio įkūrimas. Etnologė pastebi, kad šios tradicijos išliko iki mūsų laikų, tačiau laikas ir įpročiai jas spėjo iškreipti. Kas nors skambina ar paaiškini, duona reiškia tą, druska reiškia tą, o ką reiškia degtinės stikliukas? Linkėjimas, kad jauna pora kuo greičiau prasigertų. Ir žmonės net netenka žado, sako, o mes tai galvojom, kad čia gal gyvybės vandens kokia nors simbolika. Na, jeigu yra natūralus daiktas, nereikia tam simbolių.
Tiesiog degtinė yra degtinė, o vanduo yra vanduo. Ką tik amžiną meilę prisiekusios poros sako, kad lietuviškos tradicijos jiems svarbios. Kitos draugės kažkas tradicijas ruošia, žinau, kad kažkas statys vartus, bet statys turbūt iš vaikų, taip kad turim saldainių išsipirkti, žodžiu, alkoholių nereikės išsipirkinėti. Ir tiesiog lauksim, kas bus, mes nežinom. Smagu kart, bet mes neturim piršlio, o žydinį, nežinom, neturim kur dėti. Vestuvių planuotoja ir etnologė patarė į vestuves įtraukti tik tas tradicijas, kurios žinomos jauniesiems. Svarbiausia, kad šventė nebūtų teatralizuotas cirkas, kur svečiai ir dalyviai nesupranta, kas ir kodėl vyksta.